Sukate galvą, kaip sutaupyti? Viskas paprasta. Pasinaudokite Baltikum prenumeratos akcija. Sumokėkite už jūsų turimas Baltikum paslaugas bent už pusmetį, metus ar daugiau. Gausite gerą nuolaidą. Ne tik sutaupysite pinigų, bet ir saugosite gamtą. Nes už avansu apmokėtus mėnesius sąskaitų nebesiūsime. Baltikum. Tausokime gamtą, taupykime pinigus. Trečiadienio Liepos 29 dienos laidoje. Skinderiškio parke vyko Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos respublikinis sąskrydis. Renginyje kelyje smulkmenų nebūna buvo patikrinti eismo dalyvių įgūdžiai ir elgesys netikėtose situacijose. Paberžę papuošė į plenerą susibūrusių karpinių meistrų ir mėgėjų darbai. Skinderiškio parke vyko Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos respublikinis sąskrydis, kuriame aptarti ne tik nuolat augančios partijos pasiekimai, bet ir žmonėms rūpintis žemdirbiški bei visuomeniniai klausimai. Visus matyti labai smagu ir visiems tai smagu. Tai, o antras dalykas, padėkojau, aišku, už savivaldybių rinkimuose pastangas, nes tikrai geri rezultatai ir merai keturi ir labai didelės mūsų pajėgos tarybose visose, taip pat ir Kėdainių rajone labai džiaugiamės atgimusių Kėdainių miesto skyriumi ir savivaldybės skyriumi. Tas pasirinkimas atvažiuoti į Kėdainių rajoną buvo padiktuotas taip pat tuo, kad šitas skyrius reiškia, auga potencialiai ir jį pagerbti ir pagerbti tos žmonės, jų pastangas, taip pat yra mūsų visų susirinkimas. Tai šnekėti toliau, aišku, artėja Seimo rinkimai, tai labai svarbu. Aš šiandien šnekėdamas sakiau, kad mes Seimo rinkimus turim laimėti, kad Lietuvoje iš tikrųjų keistųsi ir švietimo, ir kultūros politika, kad žemės ūkio politika nebūtų jokinga žemdirbiams, kokia dabar yra, dėl to, kad visiška nekompetencija. Didžiausia problema, aišku, dabar yra pieno ūkis ir situacija pieno ūkyje, kurią bandoma spręsti. Ir mūsų atstovas Europos parlamente, Bronius Ropė, labai daug dirba ir su komisija, ir Europos parlamente. Netgi, sakau, tos tiltus tiesdamas mūsų valdžiai, kurių pastangų iš tikrųjų labai menka. Mane tiesiog nustebino nesenas pareiškimas mūsų žemės ūkio ministrės, kad vilkai yra didžiausia problema žemės ūkyje, kad jie papjovė kelis šimtus gyvulių, kad mes savo rankomis ūkininkai pjaunam galvijų tūkstančiais dėl to, kad nėra pastangų iš tikrųjų gyvulinkės sektorių sutvarkyti taip, kad žmonės galėtų ūkininkauti. Tai iš tikrųjų dabar vat, kaip tik tai yra ruošiamas kreipimas į Europos parlamentą, po kurio bandysim surinkti žemdirbius parašus, kad dabar ES turi įsikišti tą procesą, nes jeigu išmokas būtų dabar ES vienodas, mes gautumėm jas gerokai didesnės negu šiandien gaunam, galbūt tie nuostoliai iš pieno gamybos galėtų būti mūsų pačių padengti. Jeigu kalbėti apie žemės ūkio reikalus, tai ta bendroji tokia, sakykime, situacija, tai kad prastesnės išmokos Lietuvoje. Ir komisijos pirmininkas, ir žemės ūkio komisaras, jisai sako, kad taip, tai yra problema. Ir yra toks duotas pažadas, kad 17 metais gali būti šiek tiek peržiūrėta, jeigu Lietuvos žemės ūkis, na, Europos, sakykime, sąlygose bus prastesnis negu vidutiniškai Europoje. Tai, o didžiosios, sakykime, kaimo bėdos, tai aišku, produkcijos realizavimas, tai Rusijos embargo, pasitraukimas iš Rusijos rinkos, mūsų gamintojų perdirbėjų prekybininkų ir, žinoma, kiaulių maras, nu, o tokia besitėsinti pieno problema, nu, supirkimo kainų problema arba, na, sakyčiau, netgi per daug liberali Lietuvos žemės ūkio produkcijos supirkimo politika galbūt privedė prie to, kad parduotuvėje kainos, na, nemažėja, bent aš nejaučiu, kad mažėtų. Per metus, sakykime, o žemdirbio dalis sumažėja 10/3. Tai, bet kas bebūtų, kaip bebūtų keista, bet perdirbėjų dalis padidėja 1/3. O perdirbėjai aiškina, kad jie irgi dirba vos ten nenostolingai ir taip toliau. Tai vat, tas klausimas iš tikrųjų visiems turbūt kyla, kad už vienodą kokybę pieno pagaminto būtų mokama vienoda kaina. Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos Kėdainių skyriaus pirmininkė Ada Štelmokienė džiaugiasi, kad iš šios partijos gretas būrėsi ne vien kaimo žmonės, bet ir visi norintys tvarkos bei radikalių permainų. Šiandieną Kėdainių skyriuje yra apie 50 žmonių ir vis prieina ir daugiau nori žmonių stoti į mūsų sąjungą ir yra įvairių
kaip sakant, specialybių žmonių. Gal patrauklus, kad mes puoselėjame gamtą, kultūrą, labai remiam kaimo žmonės, norim, kad kaimiečiai nesiskirtų nuo miesto žmonių, kad iš jų nebūtų atimamos bibliotekos, kad jie turėtų medicinius punktus, kad kaimietis būtų lygiavertis miesto žmogui. Ko šiuo momentu negalima pasakyti Kėdainiuose. Iki šių rinkimų šitas nebuvo daroma, nes buvo tiesiog uždarinėjamos bibliotekos, uždarinėjami medicininiai punktai, o tai neturėtų būti. Kauno apskrities keliuose kasdien įvyksta nemažai eismo įvykių, kurių metu sužalojami ar žūsta eismo dalyviai. Nors pagrindinės priežastys, anot policijos pareigūnų, nesaugus greitis ir alkoholis, dažnai avarinės situacijos sudaromos ir dėl vairuotojų neapdairumo ar nesugebėjimo pažymėti atitinkamais įspėjamaisiais ženklais priverstinai sustojusio automobilio. Dažnai to net neįmanoma padaryti, nes automobilyje tiesiog nėra privalomų vežiotis daiktų, avarinio ženklo, šviesą atspindinčios liemenės, pirmosios pagalbos rinkinio, gesintuvo ir kitų. Kad būtų prisimintos būtiniausios taisyklės, eismo dalyviams Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato kelių policijos valdyba ir Kėdainių policijos komisariatas kartu su vairavimo mokykla uždarąja akcinė bendrovė Rigveda ir Kauno miesto greitosios medicinos pagalbos stotimi organizavo prevencinį renginį kelyje smulkmenų nebūna, kurio metu tiek jaunimas, tiek patyrę vairuotojai galėjo pasitikrinti savo žinias ir įgūdžius. Neužtenka vien tik tai išmokti gerai vairuoti, sukti vairą, perjunginti pavaras, bet reikia atkreipti dėmesį ir į visas smulkmenas, iš kurių galima tikėtis kelyje, kurių reikia tikėtis kelyje. Kad ir tokia smulkmena kaip posūkio nerodymas kelyje gal ir nesukelia diskomforto pačiam vairuotojui, bet tai visgi sukelia diskomfortą kitiem eismo dalyviams. Kartais netgi būna ir eismo įvykių kelimo priežastim. Todėl visas paketas tų smulkmenų, iš kurių susideda mūsų pradžia pačios kelionės, pasiruošimas kelionėje ir kelionės metu važiavimas, tai leidžia mums jaustis kelyje saugiai ir komfortiškai, todėl šis renginys ir skirtas atkreipti dėmesį į atrodytų smulkmenas, bet jos kartais gali sugadinti mūsų kelionę. Kelyje smulkmenų nebūna. Norime akcentuoti tai ir pradedančiam vairuotojui, kurie dar teisių neturi. Reiškiasi, programa bus skirta ir teorijos testukas, reiškiasi, ir praktikos testukas, būtent į ką reikėtų kreipti dėmesį, reiškiasi, avarinis sustojimas, reiškiasi, avarinio ženklo pastatymas, kuris naudojamas, kada jisai naudojamas, reiškiasi, toliau liemenės, gesintuvas, elementarius padangos, reiškiasi, prakirtimas, kaip reikia tai daryti. Toliau testukas, reiškiasi, bus reakcijos laiko matuoklis. Bus, reiškiasi, duosim praktinį užduotį, tiesiog paspausti, reiškiasi, su rankite ir su kojite, atitinkamai pagal mygtuką. Ir tada programa automatiškai reaguos, ar sakykime, esamas ar būsimas vairuotojas tiksliai, kaip aš sakyt, pataikė ar netiksliai pataikė, reiškiasi, pagal teorinę užduotį. O praktinė užduotis reikės vat, apvažiuoti gairėlės, reikės realiai galbūt duosime, nuleisime ratlankį, pasikeisti, reiškia sudėti liemenę, pastatyti avarinio stojimo ženklą, įjungti signalizaciją avarinę, reiškia sudėti liemenę, pasikeisti ratlankį, kaip tai saugiai padaryti, kaip gesintuvais naudotis ir kas liečia pradedančiuosius vairuotojus, tai jie, nu, kaip išlaiko teisę vairuoti ir jau jie ten laksto, nekreipia dėmesį, bet tai elementarus pagarba, reiškia vienas kito kelyje, kaip laikytis tam tikrų teorijų žinių, kur dėstas įskiepijo ar ne, praktikų žinių, ką praktikus mokytas įskiepijo, reiškia. Tai va to pasekoje darom tą renginį, kad tiesiog akcentuoti į tą saugų eismą. Jeigu kelyje įvyksta nelaimė, autoįvykis, tai žmonės turėtų žinoti pagrindinius mūsų telefono numerius. Tai 112 arba yra dar kitas numeris 033. Jeigu yra autoįvykis, reikia įvertinti žmogaus būklę. Jeigu tuo metu jisai yra automobilėje, galbūt nevertėtų traukti jo iš karto iš automobilio, kadangi tam reikalingi irgi specialūs įgūdžiai, kad nepakenkti jo tiek stuburui, tiek jo sveikatai. Jeigu yra degantis automobilis, jeigu yra momentas, kada reikia labai greitai ištraukti žmogų iš automobilio, tokiu atveju yra tam tikra metodika, kaip tai padaryti taisyklingai
nepakenku žmogui. Kaip suteikti pirmą pagalbą, jeigu žmogus nekvėpuoja. Toliau galbūt kraujavimo stabdymas. Iš tiesų daugelis žmonių net nežino, kaip iš tikrųjų tai padaryti taisyklingai. Nėra sudėtinga to išmokti, yra visokios ir paskaitos, ir galbūt video medžiagos, kur galima rasti ir internete. Ir dabar mes jau stengiamės tikrai šitų dalykų mokinti, tiesiog atlikti tokį švietėjišką darbą tiek vaikų darželiuose, tiek mokyklose nuo mažų dienų. Mes tiesiog mokinam mūsų piliečius, kaip pagelbėti mums patiems. Pirmą kartą Paberžėje visą savaitę viešėjo 20 karpinių entuziastų, susibūrusių į meno meistrų ir mėgėjų plenerą Paberžės vasarą 2015-ieji. Kruopščiais ir spūdingais karpiniais papuošti Paberžės kleboniją ir tėvo Stanislovo namus menininkės apsisprendė, taip įprasmindamos šio žymaus žmogaus atminimą. Paberžė tiesiog mus pakvietė ir prisiminė tėvą Stanislovą, kaip jis čia žmonės būrė, kaip laukė, kaip su meilė jos priimdavo, dalindavo savo rankų darbo angelus. Tai galvojom, ką mes galėtumėm jo atminimui ir kartu žmonės pakviesti ir prisiminti jį. Na, Paberžė baltos spalvos daugiau tos ir šviesos įnešti ir kviesdami, minėdami tiesiog šventą oną. Duono šventė, derliaus nuėm, pabaigtuvės, toks skirpstas pagal seną pavadinimą vadinamas, toksai kaip ir medis yra. Tai manau, kad Paberžė ir yra ta vieta, kur mes galėtume matyti, dalintis. Ir norėtumėm klebonijoje pagal seną tradiciją tiesiog atrandam šventus paveikslus, gaubtus lempų, lentynėlės, tiesiog paties padekoruot, papuošti. Čia labai rankų darbo daug ir kas atvažiuoja, tai tiesiog savo darbų įneša, tą šilumą palieka. Mes pagalvojom, kad mūsų irgi amatai, jie dabar labai populiarėja, atgimsta karpiniai. Ir manome, kad tikrai tėvelis dangui džiaugiasi, ką mes dabar darome. Ir puošiame būtent senąją tradiciją, tą, ką jis darydavo 20 sunkvežimių, įsivaizduokit, suradęs visokių metalo laužo atliekų, jis juos pakelia naujam gyvenimui, žibintus daro, dekoruoja, arba iškerpa iš metalo saulutės ir angelus. Va. Ir pagalvojau, kad iš tikrųjų čia galėtumėm ir tradiciškai tą daryti kiekvienais metais. Bet svarbiausia, kad žmonės ateitų patys tą darytų. Kad patys darytų. Taip kaip ir piligrimai atkeliaudavo ir gyvendavo čia užsuka ir pabūna laisvai. Tai žmogus atėjęs čia galėtų permiegoti, išsikirpti, padaryti kažką ir palikti. O gal paskui ir nunešti savo šeimą. Karpinių meistrė Laimutė Fedosejeva tikino, kad šis pomėgis yra savotiška meno terapija, o kurti balto popieriaus stebuklus gali kiekvienas, tai reikia noro ir nusiteikimo. Tai yra užsiėmimas dušiai, labai malonus, nors negalėčiau pasakyti, kad labai lengvas, todėl kad jeigu jau yra kažkokia, tai pavyzdžiui, kokia nors paroda, nu tai jau paprakai tu varai. Labai priklauso nuo dydžio. O nuo to, kada taip išmokti ir kada daryti, keliai veiks tik tai einantis. Todėl aš visada, kada sakau, o aš nesugebėsiu, tada aš klausiu, kodėl vaikai sugeba. Visi vaikai, pasodink bet kokį vaiką. Mums čia, aš nebijoju, kad visoms yra tekę ir su vaikučiais labai sudėtingais dirbti, kurie fiziškai negali to padaryti, bet jie padaro. O saugės sako, nu, nesugebu. Todėl reikia nebijot, reikia imti ir aš manyčiau, kad čia yra tokia, iš tikrųjų, net ir savarankiškai tokia psichoterapinė priemonė. Tai yra ir susikaupimui, ten yra ir tokiam nusraminimo efektas. Aš manyčiau, kad visi, kas seniai karpo, šitą aspektą visada pažymi. Karpinių grožį ir daugiaprasmiškumą iš naujo atradusios Edita Meškonienė ir jos dukra Lina džiaugiasi skirtingas kartas vienijančių pomėgių. Jaunystės metais dalyvavau folkloriniam ansamblį Visi. Ir tuo metu buvo ne tik tai dainavimas, tai buvo gyvenimo būdas. Eidavom į muziejus, žiūrėdavom, kas ten padėta, eidavom po kaimus, užrašinėdavom folklorą ir
Nežinau, kodėl galima tai vadinti labai mistiškai ženklais, o gal tiesiog toks atsitiktinumas, man užkliuvę yra karpiniai ir aš turiu keletą karpinių iš jaunystės laikų užsilikusių, tiesiog man patiko ir pati bandžiau iš prasto tarybinio popieriaus apsilupinėję, o dabar kažkas iš draugų sako, aš turiu tavo karpinių iš senų laikų. Ir viskas buvo padėta ir pamiršta gyvenimas, šeima, darbai. Prieš 6 metus Švento Ignoto bažnyčioje Vilniuje susipažinau su Laimutė Fedosieva ir užsikabino dukra pirmiau turbūt. O paskui Laimutė, kai aš ją palydėjau dukrą, Laimutė sako, ko čia sėdit, imki žirklės. Na tai va, vėl pasiėmiau žirklės ir įsipinėm jau abidvi. Aišku, labai smagu, dėl to, kad yra ir bendra veikla. Nu ir sujungė dar vienas santykis, dar vienas ryšys su vaiku. Tai kaip mamai man tikrai labai įdomu, kitas... Iš kitos pusės ir dalyvavimas parodose. Visokių dalykų. Tikrai daug ko gyvenime išmoksti. Prieš 4 metus vyko irgi pleneras, buvo atvažiavusi moteriškai iš Baltarusijos. Ja, ir pamokė tiesiog savo kultūros karpinių, parodė, kaip jie karpo. Tai iš tikrųjų labai įdomu. Dar esu važiavusi su Laimute, mūsų mokytoje, į Maskvą esame važiavę ir į Müncheną. Tai aišku, tenais labai daug visko sužinai, tiesiog kitų kultūrų pamatai. Suvokė, kad gali būti, tie karpiniai gali visiškai kitaip atrodyti ir kitaip kuriami. Tiesiog, kad tas karpinys neišreiškia vieno konkretaus dalyko, tai yra labai įvairus darbas su popierium, turbūt taip galima būtų pasakyti. Tikri draugai dalinasi viskuo. Išdaigomis pagalba pačiu geriausiu laiku. Dalinamės ir mes. Juk dabar Baltikum skaitmeninė TV ir internetas tik už 15 eurų per mėnesį. Baltikum, kai tikri draugai šalia. Ketvirtadienio rinkos aikštėje rasite aktualijas. Valstybinės mokesčių inspekcijos paskelbtame daugiausiai mokesčių sumokančių įmonių šimtuke 3 Kėdainių rajono įmonės. Kauno klinikose kova dėl mažamečio kėdainiečio gyvybės. Babėnuose tęsiama gatvių rekonstrukcija. Bus renovuotas ir Babėnų šilo pažintinis rekreacinis takas. Verslo pulso rubrikoje skaitykite apie jauną teisininkę, nepabūgusią nerti į verslo vandenis, įkūrusią pirmąjį Kėdainiuose Berno Zenenhundų veislyną, bei besirengiančią pirmojo rajono šunų viešbučio atidarymui. Krekenavos mėsa modernizuoja gamybos įrangą. Ketvirtadienio rinkos aikštės numeryje sveikatos puslapyje skaitykite apie tai, kad daugėja alergiškų maistui žmonių ir kokiais būdais su jie kovoti. Sporto skiltyje rasite savaitę sporto naujienas. Jūsų laukia pažintis su kėdainietėmis krepšininkėmis, ginančiomis Lietuvos rinktinės garbę. Prenumeruokite nuolat atsinaujinantį spalvotą didžiausio tiražo rajono laikraštį rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinosite pirmieji. Miesto šventės vidury Lietuvos programa. Rūpiučių 6-oji ketvirtadienis sporto diena. Miesto stadione nuo 10 valandos futbolo fiesta. 16 valandą miesto parke sveikatos sala. Burbulų dėdės pasirodymai vaikams, šiaurietiško ėjimo pamoka. 18 valandą Kėdainių Jonušo Radvilos studijų centro universaliajame sporto aikštyne krepšinio fiesta. Knipavos rinkos aikštėje erdvė visai šeimai. Nuo 13 valandos policijos veiklos interaktyvus pristatymas. 18 valandą projekto Mažoji Lietuvos kultūros sostinė Naisiai 2015 pristatymas. Knipavos rinkos aikštė 19 valandą Naisių vasaros teatro muzikinis spektaklis beprotiškai fantastiškos maestro Vytauto Kernagio dainos. Didžiosios rinkos aikštėje 20 valandą orientacinis žaidimas. 21 valandą ekstremalus dviratininkų iš Latvijos pasirodymas. Didžiosios rinkos aikštėje 22 valandą 6 km 430 m distancijos vakarinis bėgimas Senamiesčio gatvėmis. Rūpiučio 7-ąją, penktadienį, miesto stadione 10 valandą futbolo fiesta. Knipavos rinkos aikštėje erdvė visai šeimai. 11 valandą projekto Mažoji Lietuvos kultūros sostinė Naisiai 2015 pristatymas, Naisių vasaros teatro muzikinė programa Dainuosime mudu abudu, 11 valandą Lietuvos mažųjų ir vidutinių leidėjų asociacijos knygų mugė. Daugiakultūrėme centre 15 valandą parodos lietuviški kino plakatai iš Lietuvos teatro, muzikos ir kino muziejaus rinkinių atidarymas.
kultūros istorijos festivalis Radvilėta. Prologas skirtas 425-osiams Kėdainių miesto savivaldos metinėms. Prie Škotų pirklio Šiglio namo 16.30 Kėdainių aukso amžiaus sapnas. Meninis instaliacijos pristatymas. 17 val. Didžiosios rinkos aikštėje Dvasia Kėdainių. Miesto šventės ir festivalio atidarimas. 18 val. Prie Nevėžio Kėdainių mūšis. Kėdainių savininkų Žemaitijos seniūno Jono Kiškos, etmonų Kristupo II Radvilos ir Jonušo 11 Radvilos pagerbimas uosto ir pirmo tilto per Nevėžį atmintuvės. 19 val. Evangelikų reformatų bažnyčioje Radvilų ragai ir erelis. Dedikacija karalieniai Barborai Radvilaitiai. 21 val. Tradicinio matų centro Arnetų namo kieme Kėdainių įdomybės. Pamokslas apie Kėdainių aukso amžių, meninės instaliacijos kėdė škotams pristatymas. 22 val. 30 minučių kieme prie Radvilų gatvės 8 A pastato Kėdainių skanumynai. Programa Kėdainių dvaras Kėdainių miestui. 17 amžiaus valgių ir gėrimų skanavimas, 425 cm vėdaro ritualinis valgymas. Madų pristatymas. Šeštadienį didžiosios rinkos aikštė nuo 10 val. Kėdainių rajono amatininkų mugė amatų mokykla. 10 val. Kėdainių švento Juozapo bažnyčioje mišių auka už Kėdainių miestą ir jo žmonės. Nuo 10 val. Viešosios įstaigos laiptai Vilti kiemelyje, geros nuotaikos kiemas, mažoji knygų mugė, įvairios meninės, pramokinės veiklos vaikams. Janinos Mankutės Marks muziejų galerijoje dovanotų darbų iš 15 pasaulio šalių paroda. Šeštadienį Respublikinis folkloro festivalis į Vidurio Lietuvą susėję, skirtas etnografinių regionų metams. Didžiosios rinkos aikštėje nuo 10 val. Kėdainių rajono pavienių liaudės muzikantų pasakotojų pasirodymas. 10.30 Respublikinio folkloro festivalio dalyvių eisena. Didžiojoje gatvėje 11 val. Etnografinių regionų gatvė. Didžiosios rinkos aikštėje 12 val. Koncertas į Vidurio Lietuvą susėję. Kulinarinio paveldo pristatymas. Kieme prie Radvilų gatvės 8 A pastato 14.30 bendros vaišės. Kėdainių arenoje 20 val. Vakaro koncertas. Miesto parke erdvė jaunimui. Rugpjūčio 12 dieną 18 val. Lietuvos ir Austrijos krepšinio rinktinių susitikimas. Rugsėjo 26 dieną šokių turnyras Kėdainių ruduo 2015. Lapkričio 21 dieną Kėdainių arenoje Jokušin karate varžybos. Negavote čekio? Žinote, kur slepiami mokesčiai ir atlyginimas mokamas vokeliuose? Matėte prekiaujant kontrabandinėmis prekėmis? Paskambinkite pasitikėjimo telefonu 1882. Valstybinė mokesčių inspekcija. Čarli, tu ir vėl? Kiekvienam savo, bet interneto užteks tikrai visiems. Ypač, kai dabar spartusis Baltikum internetas tik už 8,5 euro. Baltikum. Daug interneto.